Baba svagra su naručili kebabova. Sve, koga? Još nešto ovo kog juturite. Dedele maža ljuksa, dedele su sekse iz maža, su sekse iz Mjorka, iz O, Gedine, ona, luksus, kolaka. luksus, tai čia su kiaulių pirštais ar su kuo? Ne, su vištiena arba kiauliena, marinuoti burgeliai ir papriko. O kodėl jisai luksus vadinasi, kuo jisai skiriasi? Tuo ir skiriasi, kad daugiau mėsos įeina į marinuoti burgeliai ir papriko. Bet juk mėsa yra antrinis produktas, nėra sveika. Nežinau kaip tam. O jūs pati vat, labiau žuvį mėgstat ar picą? Kaip sakot? Sakau, jūs pati ką labiausiai mėgstate iš šitų trijų? Žuvį, mėsą ar picą? Aš nevalgau žuvies. Dėl ko? Tikrai ne žuvies. Neseniai. O tai jeigu aš skaniai iškepčiau kažkokį tai paltusą ar kažkokį tai kardžuvę? Nu gerai, maivahai. Neturiu laiko čia kalbėti su tavimi. Girdi? Girdžiu. Gal pasipiskime kada? Ne, gal ačiū. Davai. Girdi? Tu man neseksualus. Palauk, girdi? Girdžiu, girdžiu. Bet aš vairuoju geliką už 400 štukų eurų. Ir dėl ko tu dabar iš karto trusus mauniesi, nachui? Na, žinok, neturiu laiko tai kalbėti. Girdi? Girdi? Ar girdi?